Sveiki. Rytas. Gerai išmiegau, nors visai čia nes temperatūra kaip laukė, nu gal keliais laipsniais šilčiau. Bet jokių problemų. Bet termuškės. Jo, nes kažkaip aš termuškė deduosi ne tik tos termorūbus dėl šilumos, bet ir dėl švarumo, nes tokį mini dviračių kiekvieną dieną tampi lipnus. Tai užsidėjus termo rūbus, tu pats tarpusavį savo nesilipnus, tai jau malonu miegoti. Ir kitas dalykas, tas lipnumas, tas purvas netetlioja miegmaišio. Nes miegmaišio nepriskrausi, skalbimo mašina taip visada, tai tas termo rūbai išgelbė iš tiesų ir švarą tavo miegmaišio. Tai viena iš tų priežasčių irgi. Dabar ką reikės? Keltis ir tikiuosi nebus debesų, lėksim į miestą, Kvinstūną, tikiuosi bus fainai. Vėdarus mėgsti? Daug kas nemėgsta vėdarų. Da, tai kaip jie, žinai, ne tuos kraujinius? Ir kraujinius jo, jo. Atrodo gerai. Tik tai jis, kad ilgai kepas jie labai. Čia gali tris kartį šalti. O vegetą, neatsim, kada mačiau vegetą. Žinau, daug lietuviškai, rusiškai parduotuviai Oklande. Nes taip tai turbūt nerasi vegetos. Ne. Tu galvoj, kaip aš šalia tavęs esu. Kaip sakau, faina, toks žinai. Vegetą, nu jo, realiai, tos laikos. Močiutėm visur dėdavo, jo. Jo, klasika. Gerulį šiaip. Šalti baršių likė, bet labai mažai. Jo. Okei. Aš sakiau, fanams parodysiu eksperimentą. O gali tu užsidėk pirštinę ir kišk po kriauklę. Nes sakė, kad slavnos. Čia vilna. Palauk, čia vilna. Ne, čia merino vilna, ne? Nu, gerai, ištrauk ranką. Visą nieks neprabėga. Kaip supras? Sausa, ne ranka. Gali ištraukti, įrodyti. Kaip supras, palauk. Na, visiškai sausa. Nu, no waterproofinės jos. Tik aišku, žinai. O kaip jis padarytas čia? Tai irgi, tipo, kaip Gore-Texas kažkas toko, arba kaip šitas, kaip būna hidrokostimai. Tik tai, žinai, vis tiek, vat, porą valandų ant lietaus mini ir prašlampa. O tai kur tu jas gavai? Čia iki šaicu. Tik tai, žinai, kažkas tenais atsimu rašymą, tipo, tau reikia waterproofinių pirštinių, tai va, sakau, turiu. Bet kad visos waterproofinės man praleidžia, nes matai, ant dviračio kaimine, tai ta pozicija rankos tokia, jinai visą laiką sugeria tą vandenį. Aš galvoju, kad turi būti kažkokia va tokia medžiaga, žinai, kad... Tai ir tokią praleidžiu irgi per daugiau valandų. Jo. Breakfast? Yeah. Lunch. Lunch. Breakfast for lunch. Yeah. Atsidengia. Kalniukai. Geras vaizdas. Tai nelygi geras vaizdas. Jis tu atvažiavai iš tos pusės, ne? Bet mini iš tos pusės, ir tu čia pravažiavai. Jo, ir aš pravažiavau, žinai, aš pamačiau šitą važianklą Queenstown. Aha. Tu sakė, Queenstown negyveni. Taip. Čia pastebėjau, kad žmonės yra linkę, jau ne vienas lietuvaitis sako, tai va, aš tenais gyvenu. Paskui sako, ai ne, aš tenais nu 40 km už ar prieš, žinai. Tai man kartais 40 km reiškia pusdienį kelią, žinai. Tai... Jo. Tai čia tai dar gerai, sakykime, netoli. Prieš mus, ir vienas šitas Remarkables. Tai jau artėja sezonas. Už mėnesio laiko jau atidaro keltus. Tai jau prasidės turizmas. Jo. Čia dabar skaitėsi shoulder season. Tai negalima nei kalnų dviračiais važinės, nes uždaryti keltai. Jo. Nei slidinėtis uždaryti keltai. Tai čia tibolė. Žodžiu, gali tik tais mint dviratį keliu, kaip jo. Aš. Perfect timing. Kokių senų mašinų čia yra. Jo, va tas, nu, Europoje jau sunku, kad... Taip, aš šitą va.
Čia daug, daug, jie. Tokių, jo, iš tiesų, Zelandijoje gal pirmoji tokia valstybė, kur automobilių įvairovė nuo seniausios iki naujausios. Ir daug, daug tokių iš viso, žinai, senų, kur 50-ųjų metų, kur, ta prasme, Europoje jau ten kolekcinės ir muziejui, o čia žmonės vairuoja daily karą. Tai va tas man labiausiai stebina. Ten tokių kaip ZZ Topų, žinai, klipuose, ten tokių mašinyčių visokių, tai čia prisižiūriu. Bet tas fainai. Sakė, kad japoniškos mašinos čia pigesnės. Nes detalės pigesnės, juk tiek daug yra. Nu ir Japonija šalia, tai čia atplugdina irgi. Jo, brangiausia, tai tos europietiškos audinės, BMW, žinai, Volkswagenai. Mhm. Sakė, kas jau atsitinka, tai jau mokės. Jo. Jau mokės už darbą daugiau nei mašiną vertą. Yo, man! Hey! Where's the burger? The burger! You got your burger! Not yet. You bloody buggers. Not yet. Not yet. Oh. We after pancakes, you know, so we're full. Did you make your famous pancakes? They're fucking good, eh? Bulvini blini. Bulvini. Bulvini blini. Yeah. Very nice. Alrighty, see you home? See you home. Nu ką, keliaujam į pirmąją žiedų valdovo vietą. Netoli čia liko. Keli šimtai metrų. Irgi buvo filmuojama čia viena scena iš, man atrodo, dabar nepasakysiu antros ar trečios dalies žiedų valdovo, tai bus geras. Dabar gerai, turiu fotografę, tai galėsiu aš taip tiksliai pabozuoti ir jinai nufotkins mane, tai bus pats tas, nereikės man trikojo. $5. $5. $5. Bet va čia taip žiemą, pavyzdžiui, nukrenta tie lapai. Turbūt nelabai, ne? Ne, šitai ne. Dabar kaip ir žiemą. Kaip ir žiemą? Nu, už, už pusantros savaitės žiemą. Bet va, toks pat šaltis bus. Tai kaip nu, tai kaip ir... Išgyvena. Jo. Žinai, nu Lietuvoj minus 25 būna, žinai, minus 20. Jo. O čia... Nieko panašaus. Čia žaliuoja. Jo. Jo, man atrodo, jau čia šita vieta. Aha. Jo, jo. Čia. Esam buvo. Lema gerai, bičas nužymėjo koordinatės. Tiksliai, tiksliai. Laukit, toj. Surasiu tą tikslo filmo kadrą. Va, šitą vietą, kur Semas, Frodas su Golumu stebėjo, kaip ateina, eina priešai pro šoną. Tai čia yra būtent šitą vietą. Įdomu buvo. Nesivaizduoju. Kokio Jono namas. Ką, nuotrauką padaryta, paskui parodysiu rezultatą, nes reikės truputį, norėsiu prie originalios filmo senas sumontuožuoti su savo fotkė, kad parodyti tos panašumus. Dabar einam iki kitos vietos, sakė, čia yra kažkokia gerulė. Bandysiu ir droną pakelti. Nu rimtai, lapai tai kaip pavasarį atrodo. Nu? Paukštuką, čiūklasą, už dviejų savaičių žiema. Lengvas haikas. Nu, čia rimtai atrodo, kaip padegė tie medukai. Na.
Atrodo kaip degė. Man atrodo, kad degė. Paskui per sezoną viršui nauji išsprogo lapeliai. Bet čia atrodo degė, degė. Keista, kai taip drėgna ir dar vis tiek sugeba užsidegti. Gerai atrodo. Dar ne viršus. Ai. Dabar noriu uždrausti fejerverkus. Fejerverkus noriu uždrausti? Nes paukščiam ir banginiam. Banginiam trukdo fejerverkai? Nes mažiukai banginukai išsigąsta po vandeniu ir pasikleista nuo mamos atintrukdo. Išprotėjo. Žinai, taip pat... Aš kai buvau kukė, tai mačiau ženklą dėl fejerverkų. Jeigu ten didelė šiaip area, jeigu toje erijoje pagauna tave, tai ten, man atrodo, ne 2 metai kalėjimo. Kiek? Ir 150 eurų bauda. Kur? Už fejerverkus. Kur? Mount Cook? Ar, jo, jo, ten Tekapo, tas pats Tekapo, jeigu prie Tekapo ežero. Eik, to nežinau. Jo, jo, aš dar nufilmavau, reikės tą pažiūrėti lentelę. Oi, geras. Kosmosas tenais dėl tų fejerverkų. Bet aš manau, kad ten labiau dėl sniego lavinų, žinai. Nu ką, keliaujam ragauti. Traktuojamų skaniausių burgerių pasaulyje. Fejerverk burger. Traktuojami kaip skaniausi burgeriai jau tikrai Zelandijoje, gal net visame pasaulyje. Jau čia populiari vieta. Ir Inga dar ieško parkavimo vietą, sako, tu eik iš karto jau užsakinėk, nes čia gali tekti lauk. Fejerverk baker, third bar. Nu dėja, fejerburgeris uždarytas iki penktadienio ryto. Tai paragauti burgeriuko nepavyks. Kitui jie ir konditerijos. Paėmiau konditerijos, tai bent tiek. Irgi, Ferg Baker. Nu gaila, gaila. Penktadienis tolokai. Tiek neišlauksiu, reikės važiuoti. A, dabar. Uždaryta. Uždaryta? Rekonstrukcijai iki penktadienio. Negali būti. Tai be burgerio. Tai tik konditerijos nepirko. Tai neparagausi, reiškia. Nope. Kaip čia, Queenstownas tavęs nemėgsta. Ne. Oras, oras apsiniaukęs. Burgeriai out. Reiktų. Nu, bet žinok, irgi skanu šitai. Jo, paėmiau čia įvairių. Ką paėmėjai? Spurgų, eklerų ir krosanų. Ekleriai. Jo, va, matai? Va čia, žinok, nematyta. Yra... Ta prasme. Eiktum. Out. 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 Visiškai. Va tokį gerą steikiuką. Tai rytoj turėtų būti mažiau debesų pagal turėtų... planą. Nu. Tada jo gausis antra fotkė žiedų valdovo nuo šito kalno.
Bet keista, kad šitas kalnas taip visas užprivatizuotas. Jo, matai mašinos? Tas baltas. Tai va ten važiuoja, jau sumokėja pinigus. Jau sumokėja po 5 bakso, ne? Nu. Tai tie pinigai jau keliauja tiesiai governmentui? Ne, čia, ar čia privati kažkoks valda. Privati valda kažkokio? Žmogus? Savininkas yra, kuris sima wow. Pinigus žmogus. Bet tai gerai pakalės, kad turi tiek žemės visą kalną. Tai čia ką, landlordas kažkoksai. Jaučia, kad čia bus, žinai, iš kartos į kartą. Jo, turbūt ir neužleidžia. Šitie namukai va po 3 lemus. Nu, daugiau į Queenstown'o pusę pačiam centre. A, šitie gal biški pigesni, po milijoną. Jo, oi, tikrai. Po pusantro milijono. Jo. Nu tai čia grubiai 800 tūkstančių eurų. Bet ir vėl kiek tokių namų yra. Tai jo. Bele kiek. Bele kas. Tai skaityk, kad vis tiek kainos kaip lietuviškos, o atlyginimai 2 kart didesni. Truputį apsipirkom. Vakarienį pusės kilo steikai. Boom. Are you ready? Need meat. A lot. Mm. Aišku, kur lietuviai, ten ir bulvės. Bulviniai. O čia su alyvim dar? Nu čia nežinau, visi taip nežinau kodėl, bet... Kad gražiau atrodytų. Kad, na? Ei. 3 minutes? On one side? Yeah, 3 minutes on each side, I reckon. Okay. Bam! Yeah! Woohoo! 3 minutės vieną pusę, 3 minutės kitą pusę ir bus beveik iškeptas, paruoštas valgymui ir pjaustymui. Yes! Does that mean... I told that I will cook you and after 3 minutes will be done. Absolutely perfect. Opa! Super! 3 minutes! 3 minutes! 3 minutes! We all! We all! Dabar turim supjaustyt. Aha, taip, ar reik, kad palisėtų? Mhm, tada jie tokie minkštesni ir daugiau sulčių. Feel like almost cutting it a bit, just to make sure. This one's definitely done. Patience is a key. Not overcooked? No, good, look, it's juicing. Looks good. Looks good, eh? Okay, let's check this one, I'm scared. Oh! Woo-hoo-hoo! Perfect. Still mowing. Nice. Fresh out the paddock, mate. Onto the plate. Hey, Basically Gordon Ramsay. Good enough, man. Ingai kalbėjau, kad reikia ridikėlių būtinai. Senai valgiau. Skanu? Skanu, gerai. Do you eat much pork? Vasara, šašlykai. Šašlyk. Šašlyk. I wonder how is that in English, like, šašlykai. Potatoes really good. Bulvės geros. Bulvės geros. Fuh, sotų. Nu ką, pafotoshopinau. Ir... Dadam. Tai čia šitą nuotraukėlę yra iš filmo scenos. Tada, ką aš radau internete, tai bičas, kuris taip pat nusifotkino toje pačioje vietoje, tik tai jis uždėjo dar koordinatės, tai pagal jas man pavyko atgaminti, kuri ta vieta. Pats irgi ten nuėjau. Tai matosi, kiek iš tiesų paaugo medžiai. Čia yra 2000, man atrodo, Žiedų valdovas apie 2000-osius buvo filmuotas, ar 99, o čia nais tie medžiai jau dabar
24, tai realiai per vos ne 25 metus, kiek paaugo, bet jo senava ta pati išliko. Visai neblogai, pavyko atkartot. Pasimėgau laisvadienio vakarų, pažiūrėjau dokumentiką didėjį antro pasaulinio karo. Senai norėjau. Viskas reikia įtgult. Jo, rytoj paskutinės laisvadienis, tai varysim į keletą vietų. Šiaip galvojom ilgą haiką daryti. Sakė, žiauri gražių vietą, bet blemočki 5 valandos pirmin ir 5 valandos atgal. Tai 10 valandų įimo, tai realiai nuo aušros iki sutemos visą dieną. Tai pagalvojau, kad blemočki gal nereikia dabar taip apsikrauti, turintam nieką tada. Po to viso įimo sekančią dieną iš karto išvažiuoju. Tai praeisim truputį kitas vietas, bet irgi gražias. Ir dar kitą vietą Žiedų valdovo. Taip pat, o šią vietą, kur dabar rodžiau, tai galėsiu dėti nuorodą irgi į vlogo prašymą, kas norės ir bus noro, kada nors, kai žinais keliausit, aplankyti, pamatyti, tai pridėsiu, kur ateiti tą vietą. Tai dabar valgom, užsikraunam energijos, nes dar laukia kalniukų ir dar laukia gražių vietovių. Nors kiek valgo saldumynų, tiek viskas išdega. Kiek žiūriu, tai visai gerai. Kai grįšiu į Lietuvą, nebegalėsiu turbūt tiek saldumynų valgyti, nes būsiu storas. Reikės į sporto salę eiti. Bet jau pasilgau sporto salės visai. Grįžti į režimą. Ką gerai, einu ilsėtis. Jau vėloka. Sutiksime ir to, bičiuliai. Iki.